Galimas Rusijos opozicijos trolių ar elfų fabrikas. Rusijos opozicijos tarpe neseniai kilo itin didelis skandalas, apie kurį Lietuvoje žinoma sąlyginai mažai. Vis dėlto jis labai svarbus, kadangi dalis įvykių galimai vyko ir vyksta Lietuvos teritorijoje. Mūsų šalyje prieglobstį gavę daugelis šio skandalo dalyvių. Rusijos opozicinis leidinys SVTV paskelbė tyrimą paremtą nutekėjusiais duomenimis ir liudininkų liudijimais, kurio išvada Rusijos opozicijos organizacija Fond Barbys Korupcijai, FBK arba lietuviškai Kovos su korupcija fondas, organizavęs elfo, gal ir trolių fabriką, veikiant iš Lietuvos, Sakartvelo ir kitų valstybių. Minėtas SVTV priklauso žinomam emigracijoje gyvenančiam Rusijos libertarinių pažiūrų žurnalistui Michailui Svetovui, Michail Vladimirovič Svetov, ir kol kas pasižymėjo atsakingų požiūrių į informacijos analizę. Jis aštriai kritikuoja Kremlių, turi aiškę proukrainietišką poziciją Rusijos agresijos klausimu ir apskritai bent jau išoriškai elgiasi labai adekvačiai.